Pasvakaras iš Utenos, mes keliamės į Pasvalį, bet Safe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, kuriuose Pasvalio pieno žvaigždės susitinka su Kauno Žalgiriu. Na, puiki, pabaiga nelabai. Na, pažiūrėsim, kaip jis atrodys Žalgirį. O čia pirmieji pieno žvaigždės. Dovydas Giedraitis su Klaidinu Aleną atlieka gerą perdavimą ir Laurynas Birutis tęsis. Motiejus Kryvas norėtų pasigalinėti baudos aikštelėje. Bet kamulio negauna prieš jį Dželetovičius, čia metą Kevanau per Furmanavičius, visiškai nuteikti Kauno komandos gerbėjus. Ypač prisimenant tą praėjusį liūdną sezoną, Kryvas nuo lentos, du taškai. Puikus ir Timšas. Puikiai atlieka jis ir kapitono rolę, koks Lukošiūno perdavimas ir čia Kryvas savo stichijoje. BetSafe LKL pirmenybėse. Na taip, žalgiriečiai rezultatyviausių lygoje, čia Furmanavičius, trys taškai. Kamulius. Ir tiesiog bando sulaužyti Pasvalį ten, kur jie lengviausiai lūžta. Wow, kokie perdavimai. Didžiuličius. Po truputį nebus toks apgailėtinas metikas iš toli. Čia jau į Lietkabelį nukrypam, o čia Vaitkus. Paskutinę sekundę. Svarbiausia šeimininkams, kaip įmanoma ilgiau laikytis. Čia dar vienas saldainiukas, Lelevičius. Eurolygoje prisijungus Dovydui Giedraičiui. Dimša, puikus perdavimas Kevanau. Ir kuomet taip įsižai. Ieškau komandos draugų. Atiduoti kamuolio Klimui nebuvo galimybių. Čia jau proga greitajame puolime kažką nuveikti Pasvaliui ir Kori Alinas šitame epizode. Tiesiog labai jau savim pasitikėjo ir varžovą nuvertino Alinas. Ir štai to priverstinis. Ulanovas kanoja aikštelę, Dimša turi laiko užsitaisyti. Ir ar baletas nepaveda tikina. Aikštelėje krepšininkas pelno. Taip, praleidžia tik po 6,5 minutės ir nepilnai taškas, nepilnai naudingumas. Leidžia taškų pelnyti Pasvaliui. Ir perskaito Vaitkų sumanymą, Furma pasileidžia į priekį. Veras! Trys taškai! Čia gražu! Tai net ir komandos draugui nelengva atiduoti. Perdavimą Justas Furmanavičius! Kokia energija! Rungtynės Alytaus Vulfsai prieš Prienų Labas Gas Dželetovičius. Du taškai. 32. Na ir... O! Mama! Dželetovičius irgi minus 4. O Lelevičiaus verpstytė. Gražu, gražu žiūrėti. Giedraitis. Žaidžia pats nuo lentos, viskas paprasta, suprantama. Matavičiaus pameta kamuolį ir čia jau viskas. Aidi. Finalinė ketvirtojo kėlinio sirena, o tai reiškia, jog Kauno Žalgiris atvažiavo, pamatė ir nugalėjo 92-59.